Sniego reikalų ministras žodį išlaikė. Atsiprašau visų vaikų, kurie vakar norėjo pasikalbėti su manim telefonu. Atsiprašau, nes paprašė manęs išgirdo, jo nėra namie. Tikrai, namuose nebuvau. Turėjau reikalų šiaurės ašigalyje. Tik būkite geri, neklausinėkit manęs, kokie reikalai mane nuvedė į patį šiaurės ašigalį. Šito pasakyti jokiu būdu negaliu, mat mano sūnus prašė niekam nesakyti. Ir jis buvo teisus. Jam būtų kiek nemalonu, jei kas sužinotų tą istoriją. Todėl labai jūs prašau, neskaitykit, gerai? Aš ją rašau tik šiaip, kad neužmirščiau. Vakar rytą mano sūnus rengėsi eiti laukan. Tarp durų senelė dar sykį apsuko jam kaklą šalį, pataisė kepurę ir paprašė: daryk, ką nori, tik nevalgyk sniego, susirgsi. Sūnus atsakė: gerai. Žinoma, jis galėjo atsakyti bet ką, kaliošas arba agurkas, ar suntok montok bum. Būtų buvę lygiai tas pat, nes tik išėjęs kieman, mano sūnus išsyk ėmė valgyti sniegą taip, kaip žmonės valgo pyragą su varške. Bet jūs žinot, kad pyragas su varške daug švaresnis už sniegą. Per jį nebėgioja šunys, nevažinėja mašinos. Jis netoks šaltas, kad prisivalgęs susirgtų mangina. Taigi, sūnus ėmė valgyti sniegą. Pirmiausia, jis sulaižė gniūžtę, paskui pačiulpė ledo, paskui vėl gniūžtę, paskui sučiulpė apšerkšnijusi varveklį. Šiaip ar taip, visas sniegas buvo sudorotas. Garbės žodis. Aš pirmą kartą girdžiu, kad vienas berniukas galėtų suvalgyti visą sniegą. Jei tai būtų dramblys, dar suprasčiau, bet berniukas. Saulė, kuri vakar ligi pat pietų ritinėjosi po dangų, gali paliudyti, kad mieste neliko nė kąsnelio sniego. Nelaimė. Kitaip nepasakysi. Net radijas pranešė: sniego nebėra. Toliau klausyti negalėjau. Išjungiau radiją ir bėgte išbėgau iš namų. Kieme sutikau mergytę tempiančią rogutes. Rogutės neslydo, nes nebuvo sniego. Mergytė buvo labai liūdna. Tokia nusiminus, užkalbinau ją: ar tik neini gerti žuvų taukų? Ne, papurtė galvą mergytė. Aš nenusimenu, kai reikia gerti žuvų taukus. Aš jų negeriu. Mama nusimena. O liūdna man todėl, kad dingo sniegas. Negaliu važinėtis. Gal jūs žinot, kur jis taip staiga dingo? Nežinau. Iš kur galėčiau žinoti? Bet juk aš žinojau, puikiai žinojau ir negaliu savo atleisti, kad jai pamelavau. Pagaliau, ar tik jai vienai? Juk vakar dar melavau vaikinui su pačiūžom, slidžių pardavėjui ir vaikinui iš žieminių kepurių parduotuvės.
melavau visiems iš eilės. O paskui, netekęs kantrybės, nuėjau pas vieną savo bičiulį, kuris rašo laikraščiams apie orą, koks yra ir koks bus. Tas mano bičiulis labai mielas žmogus, tik vadinamas neįprastai meteorologu. Kuo galėčiau padėti? Paklausė jis. Kuogi? Sniegu. Sniegu? Nieko nebus, atsiduso meteorologas. Kodėl? Ar negalėtumėt? Ne, nedavė baigti jis. Naujausi duomenys teigia, kad atšils. Rytdienai rašysiu į laikraštį, kad bus saulėta, be kritulių. O jei aš labai paprašyčiau pranešti, kad snigs, nejaugi neišpildytų mano prašymo. Sniego labai reikia, labai prašau. Neįmanoma. Mes meteorologai tuo ir skiriamės nuo visų kitų, kad niekados nemeluojam. Gerai, tariau aš. Gerai. Bet būtų buvę tas pat, jei vietoj gerai būčiau ištaręs grybukas, krokodilas arba rūkyti draudžiama. Nes šioje istorijoje apskritai nedaug gero. Išeidamas trenkiau duris. Kažkas ėjo pro šalį ir paklausė, ko taip trankotės? Nežinau, piktai išrėkiau. Iš kur galėčiau žinoti? Bet juk aš žinojau, puikiai žinojau, kodėl trenkiau duris ir niekados sau šito neatleisiu. Juk aš dar trankiau duris ir dirbtinio ledo gamykloj, ir turizmo biure, kur man pasakė, jog sniegas dingo net kalnuose. Nejaugi mano sūnus ir ten būtų suvalgęs. Negirdėtas daiktas. Prisitrankęs duris aš nuėjau į stotį. Kada išeina traukinys į šiaurės ašigalį? Po poros minučių. Prašom duoti bilietą ten ir atgal. Kasininkė pasižiūrėjo į mane ir tarė. Kam jums bilietas atgal? Jūs neatrodot labai stiprus, o baltieji lokiai ašigalį juokauti nemėgsta. Be to, ten juk toks speigas. Kas žino, ar išvis teks grįžti. O bilietas atgal netoks jau pigus. Gal neverta? Verta, atsakiau kasininkei. Būtinai turiu grįžti. Mat pažadėjau skaitytojams rytoj parašyti apsakymą. Pagalvokit tik tai, kaip atrodytų, jei pasakyčiau neparašęs apsakymą todėl, kad mane suėdė baltoji meška. Vis tiek niekas nepatikėtų. Kaip sau norit, tarė kasininkė, aš tik įspėjau. Ir padavė man bilietą į šiaurės ašigalį ir atgal. Kelionė buvo nuobodi, visą kelią miegojau. O kai miegi, su niekuo nesišneki, nieko nematai, todėl labai nusibosta. Pabudęs šiaurės ašigalį, išlipau iš traukinio. Speigas tiesiog svilino, bet jaučiausi laimingas, nes aplinkui buvo vien sniegas ir ledas. Čia mano sūnelio dar neapsisukta, nors tiek. Ledinuotame vandenyne pamačiau banginį. Prašom nepykti, banginį, ieškau paties didžiausio. Ar negalėtumėt pasakyti, kur jį rasti? Aš ir esu didžiausias, pakėlė galvą banginis. Argi nematot?
Galėčiau dar pridurti, jog esu didelis kaip tramvajaus vagonas. Bet kadangi niekados nesu matęs tramvajaus, tai nutylėsiu. Jūs manęs nesupratot, pone Bangini. Aš dar mokykloje žinojau, kad banginis yra ilgiausias, storiausias ir sunkiausias iš visų gyvūnų. Bet aš ieškau kitokio didžiausio. Gal geriau būtų pasakius svarbiausio. Na to, kuris valdo. Supratau, linktelėjo galvą Banginis. Jūs turite susirasti baltosios šalies valdovą, jo didenybę, patį balčiausią lokį. Padėkojęs Banginiui, netrukus tą lokį susiradau. Jo didenybė, pats balčiausias lokys, sutiko labai maloniai ir panoro paspausti man ranką. Aš pasakiau, kad man irgi labai malonu jį matyti, bet jei galima, tegu rankos mane spaudžia. Jis sutiko ir paklausė, kokie vėjai mane čia atpūtė. Atvykau su dideliu prašymu. Mano sūnus suvalgė visą sniegą, o be sniego žiema ne žiema. Jūsų šalies sniego lyg ir netrūksta. Gal galėtumėt man kiek jo paskolinti? Grąžinčiau kitą žiemą. Padarytumėt man didžiulę paslaugą. Atvirai sakant, jeigu grįšiu be sniego, bus gėda pasirodyti žmonėms. Žinau, kur dingo sniegas, bet nenorėčiau tos paslapties atskleisti net jums. O meluoti irgi nenoriu. Suprantu, nuramino mane pats balčiausias lokys ir pakvietė sniego reikalų ministrą senyvą ruonį. Kokia padėtis su sniegu? Paklausė jį baltosios šalies valdovas. Ar turime tiek, kad galėtume paskolinti mūsų svečiui? Ministras pasikasė ausį. Pasižiūrėjo į mane taip, kad išsyk supratau, šykštuolis. O kai prabilo, visiškai tuo įsitikinau. Padėtis neblogiausia. Būtų lyg ir visai nieko, jeigu padėtis gana paini. Senokai tokios nebuvo, taip labai seniai nuo tada, kai... Ir ministras pradėjo ilgą kalbą, kuri neturėjo nieko bendra su mano prašymu. Jis labai nuoširdžiai pasakojo apie mažų baltųjų meškiukų ausytes ir banginių uodegas. Paskui apie mažų banginiukų ausytes ir baltųjų lokių uodegas. Kalbėjo porą valandų, bet apie sniegą nepasakė nė žodžio. Kai buvo bebaigiąs, paklausiau, o kaip sniegas? Ministras nustebo. Koks sniegas, apie ką jūs kalbate? Prisiminiau, jūs norėjote pasiskolinti truputėlį sniego. Ne truputėlį, daugėliau. Kiek? Na tiek, kad būtų galima lipdyti besmegenius, važinėtis rogutėmis. Maždaug tiek. Daugokai, vėl pasikasė ausį ministras, daugokai. Tačiau jo didenybė, pats balčiausias lokys, kažką šnipštelėjo ministrui į ausį ir ruonis tarė. Daugokai, bet tiek jau to. Duosim, gausit šiandien pat. Padėkojęs, tuo pačiu traukiniu grįžau namo. Snigo. Snigo didžiuliais kąsniais. Snigo per visą naktį.
Sniego reikalų ministras žodį išlaikė. Tik gaila, tikrai gaila, kad mano sūnus serga angina ir turi gulėti. Nuo šitos vietos jau galite skaityti, mielieji. Galite, bet vargu, ar bus ką